Tiesą pasakius, aš asmeniškai šito objekto nieko tokio ypatingo nesitikėjau. Tai turėjo būti eilinis, rutininis darbas, darbas, kurį reikėjo pradėti ir užbaigti 22 metų sezono pabaigoje. Na, bet žinot, kaip sako, mes norim Dievos juokiasi, ne? Oro sąlygos subjūro, netikėtai atėjo žiema, tai snygo, tai atitirpinėjo, tai vėl snygo, tai biški šalo, tai atitirpinėjo ir tai žiauriai trukdė, tai žiauriai stabdė darbus, viskas tempėsi, užsitaisinėjo, užsakovas buvo nepatenkintas ir mes nutarėm, kad šiais metais, 22 metais darbus reikia užbaigti tuo, kad įrengsime dalį pagrindų, įrengsime laikiną aikštelę užsakovui naudotis savo sklypų, statyti mašiną ir tuo baigsim. Tuo baigsim ir darbus atidėsim 23 metų pavasarį. Žiemai peržiemot bus gerai, o pavasarį nuimsim ir tęsim darbus toliau. Antra dalis, kokios plytelės gražios ir kaip dedama. Nu, labai gražu, tik tai labai daug darbo bus su pripjovimais. Sudėjom visas trinkelės, sutvarkėm gerbuvį tarp gatvės ir namo sienos. Štai toks puikus vaizdas. Nu, labai gražiai. Labai gražiai gavosi. Fantastiškas darbas, daug darbų įdėta, bet atrodo tobulai. Tobulai. Deda sumontavo terasą. Vaizdas. Tikrai gražus. Nu va, mūsų kažkaip perkasti kalneliai. Dar čia žmonės ateis. Manau, kad projektas pavyko. Manau, kad pavyko. Medelį apžiūrėjom. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Man gražu, man patinka. Nu, žinokit, dėl to ir dirbu. Kad pačiam būtų fainai.